draugiam kiekvieną sekmanį turėjom tradiciją nuvaryti į open mic'ą ir nuvaryti tada išgerti karštą vyną. Ir mes sėdėjom, geriam karštą vyną ir sutikom bariukę Antaną. Ir mes kažkaip su juo susipažinom. Mano draugė jį pažinojo prieš tai, kažkaip jie ten buvo bendravę, tai dėl to ir atidavo ir jis žinojo mumis, kad mes labai dažnai ateinam tiesiog, žinai, ir vis pasisveikinam. Tai mes pasisveikinom, susipažinom ir kažkaip, bet mes pakalbėjom kažkaip, mano draugė sako, blema, goda, tipo, vis laiką šneka, kad žiūri, nori užlipti, žinai. Ir Antanas sako, davai atvaryk, nu, tipo, žiūri, trūksta panų, davai atvaryk, pasibandysi. Ir man tas atvaryk, pasibandysi, žinai, jis taip casual pasakė, ir aš galvoju, čia mano gyvenimo įvykis, žinai. Sakau, jo, gerai, ir aš taip namuilinau, žinai, kad jo, tipo, atvarysiu, kad aš, žinai, dabar dar nenoriu. Ir galvojau, kad varysiu vasarą arba rudenį, o čia buvo žiema. Mes, žodžiu, ten su pašnekėm kažkiek, tada parvežėm į namo dar, nes draugė vairavo. Ir kai važiavom, jis savo godą atsiūs bairius, tipo, ką jis pasirašė, žinai, tipo, premisus, bet ką sako, atsiūs kažkaip, kas te kurva premis. Ir aš sakiau, jo, atsiūsiu savo godą, jeigu neatsiūsi, aš įdėsiu į Instagramą, tipo, į stories ir visur parašysiu, tipo, kad tu esi apgavikė, tipo, ir sako, paskleisiu apie tavo hujovus gandus, jeigu tu neatsiūsi. Ir aš galvoju, okei, gal reikia atsiųsti, nes aš turėjau naucose, žinai, daug prisirašius bairių. Kad nesusigadinti reputacijas labiau. Jo. Tai tavo realiai pirmas lipimas labiau noras nesusigadinti reputacijas. Taip, ten buvo labiau ultimatumas, šantažas buvo, taip, aš šantažo būdu atsidūriau komediją.